nugirdau, kad Berlyną atėjo, tai galvojau, kad bus toks Lebronius Džeimsas iš Klyvlendo, mano giminaitis. Čia pasirodo Afrikos perlas, kuris jau buvo sėskaičiau. Tai ko tu čia atėjai, turbūt jau moki visas asmenuotės, kirčiuotės ir įvardinės būdvardžių formas. Wanna have kids with me? Gal. Gal norit sės man ant kelienių, žinai, kas yra kelieniai? Nys. Aš suprantu. Tai. O tu nori, kad aš sės ant tavo kelienės? Mano buttocks. Ne, ačiū. Nothing tavo buttocks. You're talking bollocks. Aš ne. Koks tavo mylimiausias lietuvių rašytojas Pabalio Sruogos ir Edgaro Po? Kas mano mėgstamas? Famous writer. Lithuanian? In the world. Most favorite writer who writes in Russian. Who writes in Russian? Aš nežinau, who writes in Russian, who writes in English. Man labai patinka Polio Cleo. Šitoks. Šio mašinas pavadinimas. Berlyna, ar tu žinai, kad tavo vardas lietuviškai turėtų būti Bernina? Ar gražu tau šitai? Taip, aš žinau. Labai gražiai. O pavardė kokia tave lietuviškai būtų? Nežinau. Kokia tavo pavardė yra? Dabar Naidu. Naidu? Taip. Rusiškai reiškia surasiu. Bet čia angliškai. Ne, čia indiškai. Indiškai. Čia du žodžiai, Naidu ar vienas? Viena. Čia mažas quiz turnyras apie Lietuvą, tu jau pakankamai nemažai žinai. Kiek gyventojų paskutinis rašymo duomenimis gyvena Tauragės apskrityje? Sekantis klausimas. Kelintais metais parašyta Liublino unija? What is Liublino unija, mano mergaitė. Tai kai dvi didžios tautos, kurių iš tikrųjų buvo keturios ir jeigu skaičiuosime žydus, buvo net penkios, susirašė 1569 metais į didžiausią tą metą ir šauniausią Europos valstybę. About history. History, my baby. You're too young for that. Taip. Ačiū Dievui. Sekantis klausimas. Kiek moterų yra dabartinėme Lietuvos ministrų kabineto kabinete? Nežinau. Trys. Ji ir jos. Kiek apie ministrės toliau. Kas yra įtakingiausias žmogus Lietuvoje datuoju momentu? Datasis momentas yra currently right this time. Justin Timberlake. Kaip jinai sakė? Kaip jinai pasakė? Pirmoji vietoj pagal jėgą, pajamas, karizmą ir visa kita yra Radži. Teisingai. Dabar pereikim prie sunkesnių užduočių. Tau reiks sulinksniuoti žodį kiaušinis. Žinai, kas yra linksniuoti? Bernin yra vardininkas. Bernins yra savybinis linksnis, kurį laikykim kaip kilmininkas. Ir taip toliau. Anglų kalboje tik du, lietuvių kalboje kiek turim su šauksmininku? A lot. Taigi, kas? Kiaušinis. Nežiūrėk į mane kiaušinio akim. I should say it after him? No, no. Linksniuoti, Ji nežino, kas tai yra. Tai reikia eiti. Jinai nežino, kas linksniavimas, pas jos kalba nėra linksniavimas, išskyrus savybinį linksnį. Jie gali tik tai conjugate, kas yra nieko bendro su to, ką mes dabar nagrinėjam. Nu, išversta da, aš nežinau, išversta. Aš tau bandau padėti, tu man draskai akis. Aš tau noriu parodyti pavyzdį. Kas kiaušinis? Klausyk, tu aš nebaigiau. Nebaigiau. Ko? Kiaušinio. Kam? Aš nieko nesuprantu. Kam kiaušiniui? Darom iš naujo. Į svečius atėjo kas? Kiaušinis. At the party comes the egg? Palauk. Kieno batai guli kampe? Kiaušinio. Kam reikia duoti galvą už tai, kad privėmė? Kiaušiniui. Ką mes mylime? Kiaušiniai. Kiaušiniai. Kur mes radom supūsę kirmelę viduj? Kiaušinyje. Kuo mes po to negalim pasitikėti? Kiaušų. Kiaušų. Teisingai. Ir ką mes šaukime, kai sakom, ei, ateik čia. Ką mes sakom? Kiaušinėje tu prakeiktą pajakavau. Jis visiškai apgailėtinas lietuvių kalbos žinias. Bernin, tu turi
teisę duoti man dabar į galvą. Pit man į dantis. I should hit him on the head? Oh, no problem. Dabar tikrai duos, žiūrėk. Dar prašau, duok. Ai! Dar. Gali man labai... Pit gerai. Ai! Grįžtame į šou su rimtėjame. Ar išplėstinė pusdalyvinė laiko aplinkybė yra skiriama kableliais ar ne? Ir jeigu ne, tai kodėl? Ne, klausyk, ar jūs suprantu jis? Nes aš tikrai... Teisingas atsakymas yra toks, mano brangioji draugė. Lietuvių kalba yra tokia sudėtinga. Ir tiek daug išprotėjusių bobelių baigiusių pedagoginį institutą, kurios nori ją dar labiau supančiuoti, kad patys lietuviai nei žino, kaip kirčiuoti, nei kur dėti kablelius. Is that understood? Ponės ir ponai, mano klube liepsna, visi sėdintys prie televizorių ekranų. Labai šaunu, pas mumis šį vakarą dalyvavo du nepaprastai gražūs žmonės. Vienas baltas, kitas dar netoks baltas. Dalius Mertinas ir Bernins, juokinga pavardė, kurios aš labai atsimenu.